Sveiki. Ruduo yra toks metas, kuomet keičiantis orams mes esame mažiau atsparus peršalimo ligoms. Taip pat keičiasi mūsų mityba, kadangi vasarą valgėme daugiau įvairesnio maisto, įvairesnių vaisių, daržovių. Tuo pačiu mūsų organizmas gaudavo daugiau probiotinių kultūrų. Na, o rudenį šiek tiek pasikeičia mūsų imuninė sistema. Ir jei tenka gerti vaistus, jei pasitaiko kažkokie susirgimai, kur reikia gerti antibiotikus, susiduriama su problema, kaipgi atstatyti gerąsias žarnyno bakterijas. Kaip atstatyti normalų virškinimą. Nes net ir nevartojant vaistų, būna žmonėm, kad jie sako, jog keičiantis sezonams, keičiantis orams, pradeda dažniau kamuoti vidurių užkietėjimas, vidurių pūtimas, viduriavimas, nevirškinimas. Tai visos šitos problemos dažnai būna susijusios būtent su gerųjų žarnyno bakterijų trūkumu mūsų žarnyne. Tai kaipgi jas atstatyti? Tai mano patirtis buvo tokia, jog reikėtų visų pirma atsižvelgti į gerųjų bakterijų skaičių. Nes jei jūs įprastai vaistinėje randate 10-20 milijardų gerųjų bakterijų, tai turėkite omeny, jog tai yra tikrai nedidelis skaičius. Kad ar kaip gražiai skambėtų tie milijardai, žinokit, 10 ar 50 milijardų yra nedaug. Tai teko man paieškoti pasaulinėje rinkoje, ko yra, ir radau, jog yra probiotikų, yra gerųjų bakterijų, kurie turi 450 milijardų. Tai Lietuvos vaistinėse jų nėra ir nelabai tikėtina, kad ir atsiras. Nes, kaip žinote, nori, kad kažkas nuolatinai pirktų, verslas suktųsi, o geros kokybės probiotikai, jie sugeriamas kursas 20 dienų, bakterijos pilnai įsitvirtina ir nėra jokio poreikio juos nuolatinai gerti. Tai štai mano didysis atradimas, probiotikai VivaMix. Plačiau galite paskaityti www.geriausiprobiotikai.lt. Jeigu jie pagelbėjo man, pagelbėjo mano šeimos nariams, mano draugams, bičiuliams, kurie turėjo virškinimo problemų, aš tikiu, kad padės ir jums. Sėkmės!